skurdo Lietuva? Kodėl auga dirbančių, tačiau vis tiek vos galą su galu sudarinčių žmonių skaičius? Net ir ekonominio gerbuvio metais skurstančiųjų procentą mes turėjom. Tie, kurie skaičiuoja centą ir centą, jie negali nueiti būtiniausių prekių nusipirkti. Mes ir nepasieksime nulio skurstant. Nebus taip. Tiesiog visuomenės yra tokios, kad tų skurstančiųjų turėsim. Tai yra absoliutus ciniškumas. Šį vakarą 20 valandą tik per TV3.